сказали, вийшло з 90-го способу. Він говорив, ні, просто ще доработки, ні, нас клаус у нас. Кастуш, коли ми не доработки, кастуш. Кастріш. Все селеке. Тільки він мав матіку сіра прашення, зробили всі шалі, бо тому що доработка, які не знали полсоти, і про 10 клаус у нас вежді. Tai kiek jūsų bus jau už? Šeši. Septyniolika. Gerai, tai pirmasis pagrindinis klausimas dėl pritarimo įgyvendinti projektą, gatvės švietimo įrengimas ir kitos mažos apimties infrastruktūros plėtra, kiek yra vežiojami kaimuose ir bendro finansavimo dydžio skyrimo. Ir apie nusišalinimą pranešė Svidmantas Mateika. Tai gerbiami tarybos nariai, mes turim prabalsuoti, kas už tai, kad Svidmantas Mateika nusišalinti nuo šio klausimo. Siūlau balsuoti. Šiem varsiai dėkuoju tarybos nariai. Prašau. Labadiena, parengtas tarybos sprendimo projektas, kurio siūloma pritarti, kad būtų įgyvendinamas projektas, gatvių apšvietimo įrengimas ir kitos mažos apimties infrastruktūros plėtra Kielių ir Avižonių kaimuose. Skirti bendrojo finansavimo lėšų projekto įgyvendinimui iš Vilniaus rajono savivaldybės biudžeto ir ar skolintų lėšų ir ar iš valstybės dotacijos ne mažiau kaip 20% visų projekto tinkamų išlaidų. Padengti nenumatytas ar netinkamas finansuoti, tačiau projektui įgyvendinti būtinas išlaidas ir tinkamai išlaidų dalių, kurių nepadengia projektų skiriamas finansavimas. Įgalioti Širvintų rajono savivaldybės administracijos direktorių pasirašyti dokumentus susijusius su projektu ir užtikrinti projekto tęstinumą 5 metus po projekto gyvenimo pabaigos. Šiuo projektu tarybos sprendimu ir projekto gyvenimo būtų įrengiama vaikų žaidimo aikštelė ir gatvės švietimas Širvintų gatvėje, Alyvų gatvėje Kieliuose ir Paštonų gatvėje Žodžiuose. Dėkuoju, mėdėjai. Prašau, tarybos narė, turite klausimų. Prašau, ar jums jūs labai prašau? Svarstant kovo vietose šį klausimą, buvo pasakyta, kad toks projektas buvo padarytas lygtai 2007 metais. Tai aš noriu sužinoti, ar teisybė buvo toks projektas, jeigu buvo, tai kodėl dabar vėl naujo reikia daryti, ko nebuvo įgyvendintas anas projektas. O gal galėtumėt pasakyti, kas ta nesąmonė, ko būtent to posėdžio metu sakė? Tai čia, kad buvo tas idėja, kad mūsų tarybos narys Vidmantas. 2007 metais jokio projekto parengto savivaldybės nebuvo. Prašau. Klausimą, aišku, labai džiaugiuosi, kad kažkas vyksta mūsų rajone, tačiau ar projektas yra pateiktas, ar būtų įgyvendintas. Šiaip teikia projektą reikėjo tarybos pritarimo. Data buvo iki rugsėjo 30 dienos. Ar mes nevėluojame? Ne, nevėluojame. Rugsėjo 30 dieną projektinis pasiūlymas buvo pateiktas ir tarybos sprendimus. Bet suteikėme projektinį pasiūlymą, reikalingas buvo tarybos pritarimo. Projektinio pasiūlymo vertinimo metu mes tarybos sprendimą galime pateikti, nes tai jau projektinis pasiūlymas, tada 2 mėnesių bus vertinimas. Jis gali būti anksčiau ir vėliau. Šis projektas nebuvo teikiamas todėl, kad mes su agentūra ir su ministerija diskutavome, ar mes atitinkame keliamus reikalavimus. Ir tik paaiškėjus, mes neužbėgdami įvykiamų žakių, dėl to teikiame šitą žinią. Ačiū, vėdėjai. Prašau. Taip pat esant komitetų posėdė, turbūt buvo daugiau pakalbėta to klausimo. Aš noriu po to straipsnį, kuris buvo atspausintas, sulaukiu taip pat dėlis komentas. Straipsnių mes šiandieną nesvarstume, šiandieną sprendime, ačiū, jūs nariu. Aš noriu pasakyti taip, kad jūs merė, taip pat dalyvavote Kernavėje, buvote Gedimino gatvėje, žinot labai puikiai, kad nėra centrinės gatvės, kuri veda į UNESCO paveldo objektą, kad nėra gatvės apšvietimo. Čia ne Kernavės svarstumą. Aš suprantu, bet aš noriu pasakyti, kad tas projektas buvo parengtas grinai, man gėda paprasčiausiai dėl jūsų tokio vadovavimo.
Jis buvo visiškai nesvarstytas. Ačiū, gerbiamas, mes nesvarstom, gerbiamos bendruomenės atstovai yra ir norėčiau pakviesti. Ačiū, vidėjai, gal truputėlį šoną ir norėčiau pakviesti Viešuonių kaimo bendruomenės pirmininkę Gražiną Siunčiuvienę. Prašau, jūs esate užsiregistravęs, prašau tribūną. Gal galima čia? Ne, prašau tribūną, tai yra tarybos posėdis. Gimiau, augau ir gyvenau šiame krašte virš 20-40 metų ir labai sunku matyti, kaip ištėjęs sodybos. Jaunimas išvažiuoja į miestus, užsienius, nes nemato jokių perspektyvų, kad čia gyventi, statytis namus, auginti vaikus mūsų kaime, nes mes nieko neturime. Jokia investicija netėjo į mūsų kaimą, išskyrus pagerinimo, vandens pagerinimas. Ir tas pats dabar tikrai nesikeičia, vanduo vėl. Jau porą mėnesių. Skaudu mums klausytis, kai atvažiuoja valdžia pas mus su metinėmis ataskaitomis ir gyrėsi, kokie projektai yra padaryti kitose kaimuose, kitur, o mums nieko. Tai mes, kaip bendruomenės, gavome patalpas, mes patys kūrėmės, mes juos atnaujinome, sutvarkėme, bendruomenės aikštelę pasidarėme, o iš valdžios mes negavome nieko. Beveik prieš 10 metų tikrai buvo suteikta viltis dėl šviesos, tikėjimas, bet nėra. Tai bylėmės, kad atsitiktų ir dabar. Ar tikrai bus ta mums šviesa? Tai va, vaikams reikia žaidimo aikštelės, jaunimui galbūt stadionų, bet norėtųsi, kad būtų tiesioginis ryšys bendruomenės narių gyventojų su jūsų valdžia sutarytų, kad tas bendrų pritarimų spręstume tą problemą ir žinotume, kur ką daryti. Gerai, ačiū pirmininkai už gražius žodžius, kad po 10 metų vis dėlto būtent šita valdžia atsigrėžė į jūsų kraštą ir tikrai per 10 metų jūsų kraštų nebuvo pateiktas joks projektas, nes labai atsakingai galiu pasakyti, jokia investicija nebuvo planuota, o dabar yra suplanuotas gatvių apšvietimas ir žaidimo aikštelės, kad taip tikrai bus įgyvendinta. O 10 metų teko pakentėti, aš manau, kad ir didesni darbai, didesni projektai ateis ir jūsų kraštą. Bet norėtume, kad būtų suderinta su bendruomenė, bendruomenės nariais ar gyventojais, būtent dėl aikštelės ir dar ne tik klausimai. O dėl aikštelės, ką jūs turite omenyti? Aikštelė, prie bendruomenės galbūt gerai, bet ten tolokai. Vaikai gyvena vidurį kaimo suktis, tai ten pas mus yra viena labai apraista vieta, kur mes troškom, kad ten būtų gražu, kad galėtų vaikai ten susirinkti. Jo, tai iš tikrųjų, gerbama bendruomenės pirmininkė, man pirmiausia džiugu, kad jūs perėmė tą vairą iš buvusio tarybos nario tapo bendruomenės pirmininkė. Tikiuosi, susikalbėsim, ne vien tik tai rėkimais, o prie apvalaus stalo. O dėl vaikų žaidimo aikštelės, iš tikrųjų, apie ką investicijų vedėjai kalbėjo, mūsų matymas buvo vaikų žaidimo aikštelė tikrai kitoje vietoje, apie kurią jūs kalbat apleista, bet nėra sutvarkyta žemės sklypo, tvarkymo darbai trunka apie metus laiko, pinigus gaunam čia ir dabar, tai jeigu tvarkytume žemės sklypą, tai užtruktų apie metus laiko, tai reiškia šitas finansavimas, plauktų iš šoną ir jūs visai nieko negautume. Todėl buvo pasirinkta būtent vieta, kur sutvarkyta žemės sklypas yra tai bendruomenės patys norėjome ten tvarkyti, bet taip pat gavome atsakymą. Bet gerbiama pirmininkė, kadangi būtent šita valdžia, šitie tarybos nariai turi dar 2,5 metų kadencijos, tai labai tikiu, kad dar įgyvendinsim didesnių ir gražesnių darbų. Tikiuosi, kad nenuveiks. Gerai. Tai gerbiami tarybos nariai, jeigu nėra